Ilgai skaičiuosi, nuobodu. Nuobodu skaičiuosi. Pas visus laikrodžiai vėluoja. Klausykit. Žiūrėkit laikrodžius. Vyrai, atsimuškit, frontas artėja. Mes paskutiniai dienai sudarykdavo, ne? O, jau stogą nunešė kažką. Pagal savo. Nu, skaičiuojam. Pala, pala, kai 10 sekundžių lik skaičiuojam. Ar gulinė alga? Ar 15 gali? 59. 59, čia. Taip. 59. Palauk, skaičiuoj. Liko 30 sekundžių. Pačiuokit. Choro. Liko 20 sekundžių. Nuo 10 varom, taip? Lauksim kitų metų. Liko 15 sekundžių. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jau! Žemus dabar va. Vaikyk, jie, žinok, tu iš šaudyti pradėti. Dar aš pasilmuosiu. Laikau, laikau. Ne, kad tik nori susidėkti tenai tas. Knatas gal supuvęs, užrūdėjęs knatas gal. Nesi naujais. Yeah. Ai, tu savo, aš laikau. Iki vasaro 16 šaudys. Valio, valio, sakykė, Lenutė, valio, katu, katu. O čia tai pirve. Ilgiausių metų, ilgiausių. Ilgiausių metų. Leikime. Aliau. Gerų metų. Tau irgi. Su nauja laimė, naujais skaičiais. Mažiukas. Klausyk, mažiulės, su nauja laimė, su
Ще пофілмом без його. Gal padėsit sukurti meilę? Ar padėsit? Aš kolegai prie stoties sako, yra. Aš sako, prie stoties yra, arba skambinti tą dugalą. Gero tai skryžio ateinančias metų. Там ми вдало посуду, він прийшов шаудити. Шири фут. Ну,